Thanks. Okay, I will start from first half because first half we did bad. This was just, I think, mental problem because these two games, past two games, we have bad performance, and now we need this game first half. Like we were overexcited, you know. We create a lot of open situations, works everything our offense, but we have a lot of unnecessary turnovers, what hurts us a lot. And on the halftime, just I say to guys that we must respect ourselves a lot more because we must to believe that we can play good level basketball and just to don't think a lot, and we pick up the defense, we control the boards, and I think we control the game tempo second half. So as you said, coach, this victory was needed more emotionally than looking to the table of the championship. Yes, for sure. We need this, to pick up our emotional, How are you happy with the new guy on the team, Paulo Štuklas? How is he developing his game in Alitus? Yeah, I think he will help a lot us, and we see now how he did. So he's experienced players. We can use him, you know, on many ways on the court. So, Manau, kad trečias kėlinys ir sugriovė viską tą, ką statėm per du kėlinius. Tai manau, kad ypač antram kėlinį, taip kaip turėjom žaist gynybai, kaip tarėmės, išpildymas buvo geras, neleidom nei vieno kamulio paimti antram kėlinį polime, sustabdėm greitas atakas, sustabdėm metikus. Tai trys faktoriai, kuriuos turėjom padaryti antram kėlinį, padarėm, o trečiam, ketvirtam nei vieno dalyko nepadarėm. Nei po krepšių, nei pick and roll vadinamoj gynybai, nei ypač kamuliuose. Nu, pralaimėt 49-28, čia yra bet kokiam lygyje, čia yra žiauriai didelis skirtumas, 20 kamuolių. Dzūkija per pirmosius kėlinius metė labai mažai baudų, per antrąją dalį tiesiog kosminis baudų metimų skaičius, ar komanda kažkiek išmušė iš vėžių tą Dzūkijos agresiją, žaidimas arčiau pasiekė komandos krepšį? Ne, aš manau, kad mes tiesiog kaip trečio kėlinio pradžią paleidom labai, vadinkim taip, minkštai žaisdami, leidom lengvai taškus pelnyti ir po minutės pertraukėlės tiesiog pasakėm, kad turim kečiau gintis, bet tą kietumą mes darydom tada jau, kai veržysi link krepšio, ieškojom ten to kontakto. Šiaip turėjo šiek tiek, manau, būti taip kaip antram kėlinį, bet nu, bus mums gera medžiaga pažiūrėti antrą kėlinį ir antrą pusę, tai matysim patys labai skirtumą, kodėl viskas apsivertė žvelgiant iš mūsų pusės. Aišku, ir Dzūkija padarė kažkokias tai korekcijas ir prisitaiko prie rungtynių. Įvedėte į rotaciją pagaliau Ryaną Andersoną, kokią medžiagą šio galima išminkyti? Sunku pasakyti, mes tikėjomės iš Ryano, kad šiek tiek mum duos jėgos po krepšiu, matom vėl pakankamai mažai, 3 kamuoliai per, kad ir nedaug žaidė, 17 beveik minučių, 3 kamuoliai yra mažai. Mes tikimės daugiau, mes norim jo didesnės agresijos, bet matosi jo fiziškumas paskutinės rungtynės prieš 5 savaitę žaistos, tai reikia įvesti komandą, reikia dirbti su atletinio rengimo treneriu, kad greičiau įeitų į vėžius.